Na, aš manau, kad kiekviena akcija, kiekvienas renginys, kiekvienas dėmesys, jeigu jis reikalingas ir svarbus, tai labai gerai, kada jis yra tęsiamas. Ir aš džiaugiuosi, kad druskininkai buvo pirmieji Lietuvoje praeitais metais, o šiais metais jau yra 4 miestai, 2 didmiesčiai iš jų. Tai aš manau, kad kitais metais galbūt bus dar daugiau ir kad būtent tas žmonių atkreipimas į žemės problemas, į energetikos problemas, jis yra būtinas ir ateityje tikrai duos naudos. 1 valandą be abejo nieko pakeisti negali, jeigu kalbėti apie pasaulinės ekonomikas, energetikas ir taip toliau, bet kaip aš ir minėjau, tai yra būtent dėmesys, atkreipimas dėmesio į tas problemas, kurios yra ir ypatingai paskutinių mėnesių, paskutinių dienų problemas Japonijoje ir taip toliau. Kiekvienas žmogus turi susimastyti, kiekviena lemputė pas kiekvieną žmogų namuose, ar ji turi degti, ar koks nors buitinis prietaisas būtinai turi degti, nes lašas po lašo ir akmenį pratašo. Tai taip ir čia, jeigu mes visi apie tai galvosim, visi žengdami kažkokį žingsnį, kuris reikalingas tam tikrų energetinių resursų, jeigu jis yra nebūtinas nuo jo atsisakyti, tai jau bus didelis indėlis į bendrą sistemą, į bendrą energetiką, į bendrus planus ir reikalus. Norėjau jūsų paklausti, sakykite, kaip jūs vertinate Žemės valandos akciją ir žinote, kas tai per akciją? Užtat ir atėjau. O kaip jį nežinosim, reikia gelbėti žemę. Kaip jūs galvojat, ar 60 minučių gali išgelbėti Žemę? Nu, visos pasaulio mastu gali. Mūsų mastu tai gali, čia man labai jau mažas toks jau. Visai neišgelbės, kažkiek pagelbės. Kažkiek. Ir malka susikūrus, ir tai lengviau, neanglimi. Kaip jūs galvojat, žmonėm yra pakankamai sunku atsitraukti nuo televizorių, išjungti šviesas, įsijungti žvakę, kaip kad būdavo anksčiau, ar ne? Ką jūs apie tai galvojate? Nu, žiūrint, kokios žmogaus pažiūros. Man atrodo, kad man asmeniškai tai labai lengva. Ir aš kaip tik už tokias akcijas, už gerovę, už nors lašeliu prisidėti prie gerovės ir tai malonu. Jūs galvojate, kad tai yra kaip ir pavyzdys vaikams mūsų? Be abejo. Mes tikrai taip galvojam. Nors pradžia kažkokia tai, sako visada pradžia sunki, o nuo pradžia yra pusė darbo. Tai nuo pradžios, nuo menkniekių ir galima žengti ir toliau vis kažką tai padaryti. Šiandien yra Žemės valandos minima akcija. Kaip jūs ją vertinat ir ką apie tai galvojat? Gerai, reiktų daugiau tokių akcijų. Ir kad daugiau miestų susidomėtų tuo, kad daugiau miestų galbūt pasiryžtų užgesinti šviesas. O kaip jūs galvojat, ar 60 minučių gali išgelbėti mūsų planetą? Na, nelabai tai padėtų, bet vis dėlto vis tiek prisidėtumėm kažkiek padėtų. Aš taip pat pritariu, nes tiesiog turėtų gal prisidėti daugiau savivaldybių ir truputį per mažai, nes ta valanda nedidelis laiko tarpas.